Labadiena pozityvaus dienoraščio sekėjai bei žiūrovai. Šiandien bendrausime su Toma, kuri yra kūrybininkė, siuvinėjimo meistrė. Kaip Toma pradėjo šią veiklą bei kaip jai sekasi šiandien, sužinosime netrukus. Labadiena, kaip jūs laikotės šiuo laikotarpiu? Sveiki, gerai! Instagram paskyroje pasidalinote mintimi, kam išmesti, jei galima atnaujinti. Sakykite, nuo kada pradėjote vadovauti šiuo požiūriu ir kas paskatino tam ryštis? Tai viskas prasidėjo, kai įsigijom savo namus, juose atsikraustę buvo palikta daiktų. Ir jie mums kaip ir patiko, bet jie buvo nusidėvėję. Tai tada mes sugalvojom, kad juos vertėtų atnaujinti. Ir tada atnaujinom ir taip po truputį sekė visos šitos kitos veiklos. Tada pradėjau atkreipti dėmesį, kad namuose turiu daug daiktų, kurių iš tikrųjų, kuriuos galima panaudoti ir prikelti antram gyvenimui. Tai pavyzdžiui, kaip ir stiklainis, jų turėjau labai daug, tai pradėjau galvoti, ką galėčiau su jais daryti. Tai sugalvojau, kad galiu nusidažyti, pasidekoruoti ir būtent taip jie bus mano namuose tarnaus kaip pasas. O sakykite, iš kur ta kūrybos gyslelė? Ar visada tą jautėte? Nežinokit, kai viskas gal prasidėjo nuo to, kai jau baigiau studijas. Kas įdomiausia mokyklos laiku, tikriausiai savos siūlo rankoje SNS net laikys, o vat būtent baigus studijas, pradėjus dirbti, supratau, kad noriu kažkokios papildomos veiklos. Ir tada sugalvojau, kad noriu siūti. Ir tada įsigijus siuvimo mašiną, pasisiuvau suknelę. Tada, aišku, nuo to laiko pradėjau gilinti žinias, įgūdžius, domėtis, lankyti kursus. Ir taip visą šitą žinias gilėjo. Sakykite, kas jums svarbiausia šioje veikloje, kur daugiausia savo širdies atiduodate, būtent kūrybinėme procese, visoje gaminimo eigoje? Manau, tiek siuvinėjime, iš tikrųjų labai svarbu, va, kaip ir minėjot, visas kūrybiškumas, nebijojimas įgyvendinti idėjas, būtent drąsiai. Svarbiausia, manau, iš savybių būtų tokių kaip tikslumas, dėmesio telkimas, nes būtent siuvinėjime ypač. Aišku, viskas taip pat svarbu be galo yra ir eskizų pasidarymas, rūbuose siuvimuose konstravimas ir panašiai. Sakykite, ar turite ateities tikslų, kokių dar planų galbūt turite idėjų, kurias norėtumėte įgyvendinti? Meluočiau, jeigu sakyčiau, kad neturiu. Taip, aš turiu, vis stengiuosi iš tikrųjų ieškoti naujų idėjų. Va šiuo metu sugalvojau, kad noriu pagaminti sagas, jas išsiuvinėti, atraukti audinio ir dabar mėginsiu kaip tik žiūrėti, kaip atrodytis būtent šitos mano sagas ant rūbų. Tai kiekviename laikotarpyje, kaip aš manau, vis atsiranda naujų idėjų, jo jų labiau galvoji, jo labiau turi. Tai manau, kad kažkokia tai vizija ir atsiranda ekspromptu, tai aš tikiuosi labai, kad dar po 5 metų tai sustiprės ir būsiu dar tvirtesnė ir ieškosiu dar gilesnių šaknų. Taip pat įdomus labai sužinoti, iš kur jūs semiatės idėjų. Vis tiek jūsų kūriniai yra unikalūs, tam reikia be galo daug kūrybiškumo ir, na, svarbiausia vis dėlto šiais laikais yra idėjos. Tai iš kur tos idėjos pas jūs ateina? Tai manau, kad yra iš tikrųjų toks, aš esu tokia realistė, tai situacija, gyvenimiškose situacijose. Kartais kalbi, atrodo, kažkokia gvildenita ir tema ir supranti, kad, šovė man idėja, galiu mėginti tai daryti. Arba kažkokia problema, kaip ir sagas namuose, matau, kad ištrūko saga, bet aš galvoju, noriu pasikeisti ir šitą, kad būtų visas dizainas kitoks. Tai va, tiesiog taip automatiškai išgyventi iš gyvenimiškų dalykų. Smagu girdėti. Sakykite, kur galime sekti jūsų veiklas bei įsigyti ar paprašyti, kad jūs
Tarkim, matau dabar jūsų džemperiukas, tai yra jūsų darbo siuvinys. Sakykite, o ar mes galėtumėm kažkur kreiptis į jūs ir paprašyti to paties, kad, pavyzdžiui, išsiuvinėtumėte mūsų dalykus? Taip, kaip pagrindė dabar kol kas vykdau savo veiklą Instagrame, tai turiu savo asmeninį puslapį, kur dalinuosi visais kūrybiniais dalykais, tai galite rašyti ten Toma Jasienė, arba Instagrame susikūrusi taip pat savo puslapį pavadinimu replika.com. Ačiū Jums labai už pasidalinimą, tikiu, kad pasinaudosime šią galimybę prikelti senus daiktus į antrą gyvenimą. Ačiū Jums iš tikrųjų už šį turiningą pokalbį ir palinkėsiu dar daugiau unikalių idėjų. Ačiū Jums labai.